Smagu, kad pasiekėm, aišku, pergalę pirmiausiai, tikrai rezultatas toks gana didelis, manau, žiūrovams turėjo patikti tikrai gana efektingos rungtynės, tik tais gal toks vienas momentėlis, sakyčiau, mes buvo momentas, kur turėjom jau virš 20 taškų persvarą pirmoje pusėje ir aš toks norėčiau, kad atsitiktų taip, kad mes ir toliau nueitume link 30, o ne grįžtume į ten 12, 13 ar kažkiek tais taškų ir duotume šansą priešininkui dar pasijusti ir bandyti kabintis į rungtynės. 34 jūsų komandos rezultatyvus perdavimą, fantastiškas kamuolio judėjimas puolime, kaip sezono rekordas, taip kolega pastebėjo, kiek tuo visu esat patenkintas? Tai labai patenkintas, kažkiek ir akcentavom tą dalyką, nes buvo vietomis rungtynių, kur šito dalyko mums trūko, tikrai gal turim nemažai individualiai atakuojančių žaidėjų, bet kamuolio tas vaikščiojimas nebuvo iki galo labai geras, tai šitose rungtynėse tai tikrai matėsi, kad visa komanda ieškojo geriausio metimo ir dažniausiai jį surasdavo, tai tuo reikia ir pasidžiaugti iš puolimo pusės. Turbūt ir krepšininkai po visų tų virusų atsigavę. Tai čia galvoju ir yra esmė, gal mes iš tikrųjų visi ten šnekai, ten tos blogos atkarpos, bet mes tikrai turėjom daug problemų tuo momentu. Mūsų treniruočių procesas buvo labai prastas, mes visą laiką turėdavom 2-3 jaunus, net ir tos jaunus, kurie net neregistruoti yra treniruosi tam, kad tik tais užpildytų tas spragas, kurių mes turėjom. Turbūt prasirgo visi, gal koks vienas žaidėjas nėra prasirgęs. Tai vienas dalykas, kad žaidėjas, kai serga, jo nėra, antras dalykas, kai jis grįžta po ligos, jis dar nėra formai. Tai mes tas 3 savaitės, tai taip vat ir vienas, 2 grįžta, 2 iškrenta. Taip ir kažkiek tais galvoju, manau, kad prie to kelių pralaimėjimų tas stipriai irgi prisidėjo. Buvo tas sutriuškimas su Vilkais, paskui pratesimas su Mažeikiais, ten pergalė, kalbėjot jau po tų rungtynių, kad svarbu psichologiškai. Po šitų rungtynių turbūt irgi galit pasakyti, kad dar svarbesnis toks maršas, irgi galvojant apie tą komandos psichologiją. Tai faktas, laiką po pergalių toks yra kažkoks toks pakilimas ir tikiuosi, kad tas pakilimas ir išliks sekančiam rungtynėm. Ir tą kamuolį auklėtiniai šiandien pakankamai brangino, vos 9 klaidos. Tai gerai, smagu, nežinau, ką daugiau pasakyti paprasčiausiai. Aš niekad nesakau žaidėjom, kad darykit klaidas, tai aišku, kažkiek pasvalys vis dėlto tą agresyvumą kažkokį taiko, ypač prispaudžiant visą aikštę. O tai gal 9 klaidos, manau, geras rezultatas. Dar apie Matą Vaitkų noriu paklausti, kiek daugiau nei 16 minučių šiandien žaidė, taip užtikrintai drąsiai atrodė tam tikrais momentais. Jam šį sezoną daugiau konkurencijos atrodo toje gynėjo linijoje negu praėjusiais metais. Kokį įspūdį kol kas palieka ir kiek gali va šitas pasirodymas jo šį vakarą pridėtų minučių galbūt rotacijai? Tai faktas, kad dabar matom, tai yra žaidėjas, kuris gali kažką tais duoti ir jisai, ir aš galvoju, kad yra normalu turėti 5 bent jau gynėjų rotaciją. Igna galima pastumti kažkiek ir į trečią, tai aš kažkaip, jeigu čia mes pradėsim žiūrėti, kad kiekvienas būtų laimingas, tai nemanau, kad mes kaip komanda kažką labai stipriai pasieksim. Tai aš manau, kad su tom minutėm, ką visi žaidžia, turėtų būti patenkinti ir labiausiai turėtų būti patenkinti rezultatų. O dėl pačio Mato, tai kažkada prie konferencijoje minėjau, kad manęs netenkino jo formą. Turėjau pokalbį ir su juo, bet matau, kad išvadas padarė, tai tikrai aš nesu užsisėdęs nei vieno žaidėjo ir realiai vertinu pagal situaciją, kokias yra dabar. O situacija yra dabar, kad jo forma yra normali ir jisai žaidžia minutės. Labas vakaras. Trumpas komentaras, nes buvo rungtynėse matyt viską. Visais komponentais atsilikome nuo Neptūno komandos. Trūko fiziškumo, agresijos. Tiek daugiau turbūt neturiu ką pasakyti. Gynyba, ko gero, ta didžiausia problema šį vakarą. Kur matėt tas bėdas? Visur. Visur matau bėdas. Čia dviračių nereikia išradinėti. Aš jau sakiau ir praeitais spaudos konferencijoje, pirmoje eilėje, gynyba prasideda nuo viens prieš vieną. Jeigu mes negalim viens prieš vieną, nieko nenuveiksim. Apie individualius pasirodymus kalbant, Lukas Valantinas šiandien gavo nemažai minučių, 15 bet praleido aikštelį. Kokį įspūdį paliko jis, nes prieš tai šį sezoną nelabai dar ir matėm žaidžiant? Tas vaikis gerai dirba treniruotėse, sunkiai dirba treniruotėse ir kadangi Simas Jarumauskas gavo traumą, tai turėjau kažko tai kamšytą skylę. Gal žinot konkrečiau, kas Jarumauskui nutiko? Jau jis senai kamuoja nugaros skausmai, ten turi būti irgi išsamesni tyrimai padaryti. Brenno stebas prieš rungtynės apšilinėjo su komanda, kokia jo situacija, gal jau grįš artimiausiai? Jisai turi savo programą, pagal kurią sportuoja ir tikimės kažkada tai, kad sugrįžtų.